Treneri, visų pirma, sveikinimai su pasiekta pergalės, pasiektų revanšų, tačiau įtariu, kad šiose rungtynėse buvo ir daug dalykų, kurie neypatingai džiugino. Taip, sutinku, kad daug kas nedžiugino, bet kaip bebūtų keista, aš beveik visas tas priežastis žinau. Kodėl ir antram kelny truputį išvadas padarėm. Visų pirma, tai yra nestandartinė, netipinė komanda. Nežaidžia ten trečioj pozicijoje, sakysim, koks didelis žmogus, išeina mažesni, kurie agresyviai stengiasi verštis. Tai nėra taip lengva. Taip atrodo, o jie mažesni, nueini centruoti, jie ten bėga dviese, trys, dengiasi. Reikia, viskas tai yra skaitoma, bet reikia mokėti tą padaryti. Kiekvieną kartą negali ruoštis, kad žaisi visas varžybas tik tai su Dzūkija, žaidi su kitom komandom, kur reikia žaisti savo žaidimą. Taip kad čia pradžioje lyg tai pasirodė lengvai, tai žaidėjai truputį, kaip sakau, atleido. Ir paskui buvo nelengva, bet aš sakau, aš tas priežastis žinau ir viskas gerai, kas gerai baigė. Tas rungtynių lūžis antroje pusėje, būtent po ilgosios pertraukos, kaip pavyko pasiekti tą kontrastingą tokį pokytį žaidimo kokybės aikštėje? Reikia žaisti tokį paprastesnį žaidimą ir bandyti varžovus bausti elementariosios situacijos. Nereikia daug užtvarų ten, kad paliksi laisvas, to užpuls, jau kaip minėjau, dviese ir paskui reikės skaityti. Mes labai daug kartų kur klydom tokios žaidiminės situacijos. Taip kad žaidėm paprastesnį žaidimą, sustengiam išnaudoti ten ir po krepšiu, nebūtinai centrus. Centrai, sakyčiau, silpnokai sužaidė, bet kuo paprasčiau, to geriau.